Klausykit, žinot, Jurijau, jums 10 balų už vikrumą. Kol tip tok. Negaliu patikėti. 10 balų. Negaliu patikėti. Ričardai, kaip čia yra, kodėl su mama nesutarė? Ką jisai darosi, ne, kokiai tradėlį. Kas jį darosi? Jau daugiau atsakysim, kad jis liuk tokį. Man reikia. Išgertų. Jut. Tai tu dabar? Į kalėjimą įsodinti. Visus į kalėjimą pasodinti. Bet ką. Tai tu supranti, kad tave į kalėjimą pasodins, jeigu tu mamą muši? Čia šitą b***. Ką čia, tai šilbė Kokie pas birūtį atainas, vaizduojate? Man reikia 10 milijardų tūkstančių milijonų begalybės. Ko? Pinigų? O ką tu galvoji? Ir ką tu su jais veiksi? Savo namus atstrojusi. O tai ko motinai akį šiandien davėjai? O ką aš žinau? Ne mano reikalas. Iš tikrųjų namas spalvingas ir kaimynam belieka palinkėti pakantumą vieni kitiems, o svajonių jaunikiui, kad jo planai išsipildytų. Pirmadienį buvo vėl tenai pas tą gražuolę, su ją ir dulkinasi ir viskas, nu čia jo reikalas, jis suaugęs, dulkinu šiknon ir burnon, taip sakant, visai. Čia ta Pušinskina? Nu, gitagi, gražuola. O taip, kaip skanu, kokia skani, koks skanus bibi jos, jo, buvo šitai, Pukšienė, va, kurva. Įvyt, va, įmat, kaip stvėriau aš ją, jinai su tokiais papiničiais, aš va, tai va, ras, ir į žemę atvrinkiau, nu, ir jinai paskui vandenį nuvėlta, jos vyras spyrė tą kibirą, ir pašau, nakui, sakau. Jinai turi vyrą, su vyru gyvena. Toks vyras, jopti, va, įmat, tas irgi vyras, dalbajobas toks. Kuo jisai vardu? Romaldas. 24 metus gyvenat, nelabai pamenat vardą. O kaip jūs įvadinat? Koza. Kaip? Koza. Koza? Koza? Čia tipo ošką? Ne. Tai ką mes dabar, ar, nu, ne. Gal porą savaičių atgal neturėjom nieko? Ojas, Marija, Marku, Boža. Ta prasme, palaukit, jūs nespėjot pajusti orgazmų ar kaip? Kada tas buvo? Durniau tu, durniau. Prieš dvi savaitės. Jo, mat. Jop, tvai, mat, ką tu čia šneki? Ką tu čia šneki? Nu, tai ko tu giniesi? Da, pabučiavai, tai bučiavai. Tikrai. Jo, bučiuotis. A tai, a tu? Aš bučiuotis niekas giniesi. Jeigu jūdė padla, šliukšlė, šliuka paskutinta ir viskas. Tai jo, ta klička. A jūsų kokia klička? Vėrusėlė. Vėrusėlė? Pabučiuok tu viršaičių indydį. O taip, o taip, dabar laisva Lietuva. Pradėjau daužyti mane. Už ką? Kad išvažiavau k*** vidurį nakties. Aš per jį išvažiavau. Prašau minyti. Labas, Tomai. Labas. Užgrasinimas. Žinai, už ką? Kokia aš tau kalė? Kokia aš tau kalė? Tu visai pasimėtas. Aš tau net leisiu, aš turiu draugą! Aš turiu draugą! Dink! Nesudaužysi kaip obulį. Kaip tu mane daužiai? Taip nesimušti. Aš graži, aš jauna. O graži, jauna, tu matėt save prieš veidrodį. Aš parodysiu. Lina. Tu nori, aš tave užmušiu dabar. Linute, palauk, biškį, palauk. Aš tau sakiau, aš tau pridirbsiu. Aš atvažiavau dabar. Aš atvažiavau vidurį nakties. Draugą palikus Marijampolį. Supranti? Taip.
brangusis. Dabar aš važiuoju į Lazdijus, parašau už smurtą artimo aplinkoje pareiškimą. Tu mane nemokėjai? Ai, k***. Parašau, o aš parašau, aš irgi parašau va už šitą. Lina, kurka, kurka, nusirankite, reikia kurka. Lina, juoda. Viskas, viskas. Mūsų telefoną, atiduodė. Jo, jo. Jo, jo. Bet trūko, kad dar iškoju, aš jį suspardyčiau. Nu, bet viskas, dabar jau ramu. Taip jau pyktis jau nuslūvo, viskas, dabar jau užsiims reikalai. Ne visai. Nu, bet žiūrėk, dabar jau viskas užsiims reikalais. Skubame pas Tomą į namus, matau, lyg tai mama netgi ir duris jau pradariusi. Gal jau Tomas bus prasiblaivęs, galbūt mums pavyks jį tikrai išvežti, gydytis, nes jis vakar jis labai labai to norėjo. Jo, jam jau visai blogai. Už tai ir sakiau, kad bučiuosiu jums kojas, kad jūs iškraustote iš manęs. Pasižiūrėjau tą Facebooką, o jinai turi draugų. Prasidėjo viskas nuo muštynių. Per pietus. Kokių muštynių? Su bendradarbiu pravažiavom pietų namo, reiškias. Prieš kambarį nusirengiau striukę, pasikabinau, ėjau į virtuvę ir tadavo ten nieko. Ta prasme, niekas neruošta. Aš įsivaizduoju, kad tu atsistoji nuo stalo, nuėjai į vonę, nusiprausiai ir viskas baigės. Ne. Pakėlęs nuo stalo, voštelėjau per ausį. Stiprokai ir išstūmiau pro duris. Už šitas muštynės jo, jį man atleidžia. O dabar dėl tos meilužės ten, sakykime. Pala. Atidaryk duris. Alo, mėloji. Norėčiau, kad iškraustytumėt jį. Nu taip, nes tu iš po tada, kaip susiėjom vėl geriai. Nu. Ir tai gerai. Nu. Sirpau galvo vienas į gerai. Pala, Sauliu. Tuščia. Nu, sudėjo tau vaistų kažkiek ir rūbų kažkiek. Jo. Nu. Sauliu, vaistus tai tikrai pasim. Sirpau galvo vienas į gerai, mažvaikiai ir blėt. Man 30 metų atik. Kiek, 32 tau? Nu. Noriu, kad susirastu, pagalbus, kaip prašysiu, kad merginas negerčiu. Prašyk į kamerą, dabar stebiu tave daug moterų. A kaip prašyk? Nu prašyk, kaip moki. Aš nemoku jaunos, kad jaunos. Tai kokios to reikia? Nu jaunos, vardas koks. 30 metų būtų. Ar 30 metų, kad. Kad būtų moteris. Nu. Kokia dar turi būti? Nu, labai noriu aš. Nu. Apsiženyt ir laimėti, negelsiu niekas žmonai darbo gal gaučiu, kur negau. Mamai, biškai irgi ramybės. Taip, nu. Čia datvės nori ramybės. Nu. Jėzau, sakau. Gal negert, tada surasi? Nu, tai negelčiu, ne. Ir mano, negal surastu. Galiu numerį duoti. Nu, numerį. Šia dabar žinokit, stebė visos lietuvos moterys. Taip. Dabar numerį sakė. Sakyk savo numerį. Va, aš. 6-4. 6-7-2-6-6-8. Nu ir ką to numerį dabar paskambinus moteris turi tau sakyt? Nu, aš nekėčiau. Na. Tai tu nori susiras moteris? Man 34. O tau 30? Man 32. Jis 82. Aš 80. Noriu aš man palikti ramybį. Ir negerčiu ir su žmonu noriu apsiženinti. Ir tu taip nori? Taip, ir aš noriu. Va. Ir niekada neturėjo? Ne. Jėzau, tos meilės neragavėt? Ne. Niekada? Ne. Nu, tai klausykit jūs šito kiek vienkartiniai atvejai ant Lietuvos. Nu. Nu, tai va, tai prie viso šito reiškas, kadangi vienas brolis jau pasižadėjo mamos nemušti, tai dabar tu kiti broliai išreiškia norą susirasti to žmoną. Tai va, skambinkit. Nu. Va. Sakykit, moteris, skambinkit mums. Labą dieną. Jurgė, mano vardas. Jonas. Jūs Jonas būsite. Taip. Tas mieliausias jaunikis Jonas. Taip. Jaunikis Jonas. Taip. Tai čia jūs skambinot, ar ne, mum į laidą? Taip. Su tokiu labai subtiliu prašymu. Taip. Jonas yra taip karštas vyriškis, tiek karštas vyriškis, jog netgi
šalčiausių metų nesišildo savo trobos, ar taip supratau? Taip. Galima taip sakyti, ar ne? Taip. Jūs sutinkate. Su visom pagirom, ką sakysiu. Taip. Tros pusės, kuri jūs palaikytų, taip. Reikia ne vienos moters, bet dviejų. Aš gerai supratau? Taip. Taip. Ir kad būtų kaimiškas? Taip. Metas? Taip. Tame name? Taip. Bandomasis laikotarpis taip. Išsiskyrus? Taip. Pažiūrėsit, ar galit gyventi atskirai? Taip. Paraus? Taip. Minkė? Taip. Taip. Mūsų Jonas dabar klausosi širdies balso. Ir mes kartu. Taip. Na ką, tai dar truputėlį papasakokit apie save. Na, galit pasakyti, aš esu Jonas. Iš ten, ten. Man metų tiek ir tiek. Ir ieškau tokios ir tokios nuotakos. Aš esu Jonas. Iš Radviliškio rajono. Iš Papušinio kaimo. Ieško tokios ir tokios. Na, nežinau. Nu, gal ir gerai. Nieko tokio. Taip. Kada taip, kada uoškį ždolkiną išgienė? Ką padarė? Uoškį ždolkiną. Jūs čia, blėdį, sugalvojat, blėdį. Vienkui per kitą, blėdį. Gal pavadinti liūdį. Tu nesiblėdink, teisybė netink. Jei bišk čia atikė su žodės. Bet kaip suprasiu tą ošką? Aš tau žarinu suvadin, tau niekap nevadin, ošką apiš. Oi. Dolkina ošką. Kon dolkina? Ošką. Kapuntaklas atsėdo ošką. Bet o ko reiksės ant oškos, man paskai, ką veikia ant tos oškos atsėdės? Aš jau galvau pajudinėt. Girdi, čia nedulkinim savo, blėdį. Nedulkinim, aha. Bet... Aš ant Antarktos, kap Antarktos atsėdau jau dulkino ostą, ne, blė? Blė, čia pliotka į, kas, blė, nusišnė? Kada tas buvo, vaikystė tas buvo, blė? Vaikystė galėjai dulkinti. Kiek tau buvo metų? Kur 22? Vaikystė ta buvo, mažiliuks ta buvo, kur tu čia šneki, blė, dviejų? Nešok. Blė, kai jūs nukai patema, iš jūsų neįmė temą. Bet, Laurinai, pažiūrėjau, man vis tiek įdomu. Ką užpisat, blė, kad nešneka temos, blė. Aš ne dėl to atvažiavau, dėl kažkokius pasipisėjimą. Tai pažeminti prieš Lietuvą, tai atsiprašau, čia yra viršūnė. Iš televizijos aš Rūta Lazauskė, neprašau atidaryti duris. Ne, tu nako, tu Lazauskinė. Lazauskinė, blė, kad važiavau dar kokių. Dar kartą taip pastuksiam. Kur tu lėdi prie kitas? Matuokus! Jūs man jau būtas! Tu gertoplėte, užtilk iš vis. Neklausykit, jūs viniuot iš čia? Nu, ne. To išviniuosiu aš tau. Nu. Smegenų trombozė gal. Turit teisę išdvilmot? Pideras, kada juokiasi nas. Labą dieną, ponė Vilmantai, mes atvykome jūsų, nes jūsų... Aš ant tavęs dėjau ir ant tavo to filmavimo. Dėdį šią blėsą, ant to blėtį, jėsų, nakui, patą tu blėtį, dar įkišį, nakui. Pagliuką, nakui. Patrauk ranką, nakui. Blėt. Duosiu, tai kas aš jums galvoj galiu duoti, nakui, ne tik... Jūs mane saugo kito. Vai, kvies politiką, čia. O tak, blėt. Dėmėtų šilpą, du maršrutą, aš apie kai kaip jis aki, nakui, matau, matai kirvį, kirvių grasina. Kirvių grasina, dybių grasina, nakui, koliatas, kur nereikia, nakui, atvažiavau, kai blėti. Išėjai pašnikėt, nu, išėjai. Tu neteikia daužyti langus? Tai mes nedaužom, ponė, langus. Kas nedaužyti? Kiek su jo kalėjo, blėt? Ne tavo reikalas, su kuo aš šneku. Gerbiamas Vilmantai, jūs labai negražiai šnekate. Aš tu nakui, ne. Alkoholikas, blėt. Alūdė. Tu iškvietei. Aš tau nedaryti. Ne, tu nakui. Čia užuolaidu ta. Nu, pažiūrėk, kokį gražuolį. Kaip jums ponė negėda? Taip, pjanica kokį paskutintą. Man jums gėda, nakui, kad jūs man... Patup. Jūs esat prašę žmonos, kad jinai jūs ištrauktų iš čia. Taip. Tai kodėl mes dabar galim jūs ištraukti?
Dabar neištrauksiu, aš turiu alučių, alučių. Iš tos laikų. Duokit kavos. Duokit kavos. Iš tos kavos. Per langelį. Tai per langelį duokit nors. O linksma ir malonu. Pirma. Kurva prisimė. Šita moteris įžeidinėjo jūsų žmoną. Kai nesirodi čia. Man kokių 24 žmonių. Man įvykėja, nachui. Nors tai noriu teikti tau vaikams, nors kiaušinių pakepti. Na, nu tokia dovanėlė aš noriu tau įteikti. Aš nesuprantu. Na. Čia žali ar virti yra? Yra, čia žali yra. Čia iš krautuvinė yra. Pat ir pakepi vaikams kiaušinių. Na. Nekris cirku, nebejokiu žmonių. Na. Aš dar valgyti turiu kuo. Na. Ir nebedaryk cirkų, reklamų, supranti, na. Kas tau yra. Ar tu durnuose, kas tau yra? Gerai, na. Ačiū tau. Labai ačiū. Labai na. Prašom. Kas tai yra, b***? Baikit. Na, baikit. Kas tu man, b***? Tai baikit, mes išvažiuojam. Mes išvažiuojam, sakau. Mes išvažiuojam. Kas tu man, b***? Mes bandom pagelbėti jų. Jūsų anūkui, va. Ko tu padės man? Pone Ksaverija, pone Ksaverija, vaikai. Prašau aš jūsų, pone Ksaverija. Nemanau, kad čia vieta aukti anūkui, tikrai reikia surasti kažkokį kitą būstą. Kur jį, kur ta, vaikai, vaikai. Eikit namų čia apsigėlė. Aš tau nusiraminsiu. Jūs anūkų norim pagerbti. O kas jums dabar darosi? Nu, mes nebėgame, mes išvažiuojam. Jūs pašnekėt norite su Marčia? Šnekėkit taip, žinokit, nelaužykit durų. Šnekėkit taip. Per duris pašnekės. Mes jūsų kėlius dabar rasime ką valgyti. Pone Ksaverija. Atidaryk duris, aš su jų noriu pašnekėti. Aš mačiau, kaip jūs kalbate su žmonėm. Jūs neužmužit vos operatoriaus. Mane čia guliojate. Kas tu operatorius? Nu, Ksaverija. Aš nekėjau kitą dieną, gerai? Tu bučiavai sanatį per televizorą. Nematei? Su kuo? Su kokiam laižiai. Aš? Atidaryk tu. Girdėjai, Ramūnė, mėla žmonelė, aš pasirodo laižausi su... Jokink iš žmonių. Neatidarysiu. Nejokink iš žmonių. Pasirodė. Bėk, Nerijau, bėk! Atidaryk, ką čia tu graži? Atidaryk, tu parodė. Grįž sūnus jai iš Anglijos. Tai jai iš tie išneška obuolį. Dėl ko? Dėl to, kad atėjus mano žmonos skudrus nešioja viską vagę, kavoja. Ai, jūsų sūnus kaip grįž iš Anglijos? Jūsų žmonos? Ilgai ir nuobodžiai. Važiuok, gėdykis, nes esu būtum užmuščiau, padla. Užmuščiau. O dabar važiuok, atsigulsiu. Tuoj aš tau kaip atsigulsiu, tai tu man...
sėdami mašiną važiuojam, viskas aišku. Baik. Nevažiuok, leik man atsisveikinti. Su kuo atsisveikinti? Su jie. Tai tuoj, kada mašiną pravažiuos, gerai, tada aš paleisiu. Aš jį paleiskit, aš nereikiu. Nu, palauk, nu, aš jau mačiau, kaip tu gali. Tu nedraskykit, gerai manęs, kas aš jums esu? Aš tai jas saugau dabar nedraskau, supranti šitą ar ne? Kas aš jums esu? Aš turiu ku... Kada atiduosi? Ar tu blėdi tau sidarai duris tokį vagilgą paskutinį? Nu, gerai veršiuks. Gerai tas nors. Gerai nors ir tas gerai. Kiek šį gryną paskutinį debilį, tu kurva? Obagi, tu kurva! Sterva tu! Nu, blėda, ateisi pas mane ungimą, tikra kurva gausi. Obagi, velnių! Žaltys, karvi galėjo dūt, ne blėdi! Obagi! Darai? Ne. Darai, sakau, padlatų Vilnių, kurva, kekšį! Sakau, darai duris! Žinau, polis iškviesu! Staigi, darai! A girdėjai tu? O tu kurva tu, sena padla! Staigi, darai duris! Nu, ateikit. Nelaužiu tave, kurva tu! Gausi to? Obagi Vilnių! Tu pati! Padla velnių, kalėtų velnių, utėlė atsižėlus. Ei, tik teis, sarmatas turėk, matau čia trauk, veškė. Sveikinu prisižiūrėk, suskitų kurva. Tu pasižiūrėk savo sūnų, kurva, į nolovą guli, kurva, kiek šitų velnių. Aš irgi bėgu. Bėgam. Irena, sakau, sustok. A girdi? Nu, į kur eisi? Kur reikia ten? Tai kur mes vainu? Dar skolos nori, ponė. Kamerų nedaužyk. Nu, jeigu jūs bėgat, tai mes irgi nubėgsim ten, kur reikia. Pasakok, Irena, kada ir kaip? Kada? Gal susidėkui. A, girdi. Tai liek tu kiekšį velnių, blėdi. Irena, taip čia, sako, pasikalbam. Eik tu kiekšį velnių, blėdi. Pizinkis velnių, kurva. Obagi tu, kurva. Į teismą paduosiu tave, sterva. Irena, esi utėlė. Liksi šitam krūvui. Mėšle, šūde, ir būsi tame vagilka, velnių. Rasačiau ženklą. Nu, blėk! Nekėdžiu, aš tavęs nekėdžiu, blėk, jeigu tai darai, blėk. Kiek mane daužiai, ką, nu, atsiūstyri, ką? Sugadai, ką, daug pusau, ką? Ne. Kaži, kas? Dar, blėt, pats jo! Dar pradėk daužyt, blėt, vai! Davai, ne! Kokį? Nu, blėt! Ateini čia! A tu man mėlė, ne? Ar daužyt? Paimki! Paimkite. Negaliu, gi paimk. Paimk, aš palaikysiu. Nu, kur aš jį paimk? Ne, neduosiu, baigti. Aš tave labai mylėjau. Ir dabar mylėjau. Kaip tavo sesuo gyvena? Turėjai bagai, turėjau. Kokį jie bagą, aš nieko neturėjau. Vitalijai, nelys. Nelysiu, kalbėsiu. Stokiu šiek. Nelys, tu visų vyrų nori. Vaikiu, kad ateisi skirti, nu, ar ko tu čia kabinėjais, kad tai visų. Nu, parodėjau savo jėbaką. Nu, mama, baik. Ir tada reikės išvežti, ne? 60 metų, kur pakrito, blėt. Senelis, tai buvo vyra draugas, o ne kavalierius, Vitalijai. Visas, blėt, visas jie pavot, kaip blėtis. A tu gali vienas eik pro tau, tai kaip truodas. Turi paik, nedrai. Panašyti. Čia metų, tu susienu. Turi kitą jau. Jau turi kitą. Gerts vėl atėjus. Arvidai, baigi. Čia buvo atsakyti. Ko čia dėjui? Nepiskai proto, blėt. Tik tai. O ne, tu čia pat užpisiu. Nu, davai, bandyk. Aš pastrauksiu. Bandyk. A tikrai. Verga. Round 1. Fight. Aš auginau, į darbą išeidavau, pareinu, vyrus girtuoklis, fidofilas, mergaitė išprivartauta, vos gimusi. Bet koks jos vaikščiojimas buvo privartaujančiai, va tu, eidau, tu.
O tą naktį, kai grįžau iš darbo, radau tokį. Tokį ir komos būsenoj. Visi žiūrų langai uždaryti, duris uždarytas, nieks negalėjo įeiti, brolis te buvo toks, da nedidelis, 5 metukų. Juk pasiūtas pimpals toks, juk mergaitė, tai juk neišprivartaus tokie. Tai kaip jūs gyvenat su tokiu vyru? Kaip, o kaip gyvenat jūsų tokiais? Nu, mano ne toksai. Iš kur jau žinai, kai pagyvensi 20 metų, kai aš jį sužinuos, kad pedofilas? Iš kur žinai? Iš kur žinai? Jūs to žodžio net nežinot, kad toks yra. Tai aš jai pasakiau, sakau, tu labai ten nelysk, nes tėvas, sakau, tave privartau, jį nuvažiavo, paklausė, tėvai, tu mane pisai, nu šviesiai tiesiai lietuviškai, ne taip kaip jūs, kad, nu nesupranta. Kaip man pasakė, tvirkinama, štai iš kaimo pareis, nežinau, nikas tas žodis reiškia, tvirkinimas. Į tokį didelį datų reikia apgruziną. Ką didelį? Nu, bybį. Kito vėl. Siaubas, o jūs iš tikrųjų... Nu, esi tokį jau piemenę. Aš ne piemenę, iš tikrųjų. Na, suprasim. Šiandien aš asmeniškai tikrai čia ne pirmą kartą esu ir jūs atvažiu pas labai gerą IT specialistą visoje vakarų Lietuvoje, kuris vienintelis Lietuvoje naudojasi programa ir šita programa padeda suinstaliuoti į žmogų tai, kas reikalinga ir suinstaliuoti tai, kas nėra reikalinga. Labai tikiu, kad jums šitas instaliavimas ir išinstaliavimas padės. Jėzus Marijas, smegeninė mano visai neatsiminsiu nieką. Turiu pačią naujausią versiją jums instaliuoti. Ponas Valdai, dabar sakykit, kokią pačią pirmąją programą naudosim Stanislavos gydymui? Aš manau, kad pačią pirmą programą reikėtų išvalyti. Visą pyktį, visą nepykantą. Ar nesijaučiat šiek tiek lengvesnė? Gal minčių šviesesnių atsirado? Iš vis tuščia kaip podinė galva. A, tuščia kaip... Kita vertus, gerai, žinokit, kaip sakant, reikia viską ištrinti, norint įskiepyti tas geras emocijas Sopratau arba gerą mintis, ar ne? Viską. Tai dar, žinokit, gydymas nebaigtas. Kadangi matau, kad programų pas jūs yra daug, reikėtų tokios programos, kuri galbūt gali nuolat kažkokio tai laiko intervalu atnaujinti smegenų veiklą. Tiesiog tokia smegenų refreshinimo programa. Jeigu yra, tai aš taipogi norėčiau, kad jūs esu instaliuotumėte, ponai Stanislavai. Sakykit, ponai Stanislavai, kaip dabar jaučiate? Šviesiau pasidarė. Oi, atsiprašau. Tikrai? Tikrai. Daug dėvėjams sveikatą. Prašom, ačiū labai. Ir aš dar užlysiu. Dėkui labai. Ačiū labai. Laimingai. Gerai, viso. Jai, tikrai kaip lengva. Tai va, sakau.